Pirmą padėkosim fanams, kurie renkasi jau stabiliai į kiekvienas rungtynės namų, nesvarbu varžovas. Ir šiandien tokia buvo akcija, radarom, visas pelnas iš rungtynių eina Ukrainos kariams, tai džiaugiamės kažko galėdami prisidėti kaip klubas ir dėkojame kiekvienam atėjusiam šiandien. Kas liečia rungtynės, tai patiko intensyvumas, patiko disciplina, suolas tikrai buvo geresnis negu praeituose rungtynėse Šiauliuose. Žaidėjai tas žinutės priėmė teisingai, nepatiko, šiuo metu nepatinka, vienintelė situacija Džiavino, išvežėm jį pasidaryti tyrimus dėl nykščio, žiūrėsim, ką parodys rengenas, tikiuosi viskas gerai, nes labai blogų metu būtų gauti kažkokią traumą. Per visas rungtynes Kėdainių ekipa bene vieną tokią sėkmingą atkarpą turėjo, tai pačioje rungtynių pradžioje jūs labai greit sureagavote, bene po pusantros ar dviejų minučių paprašėt minutės pertraukėlės. Nepatiko, kaip komanda atėjo rungtynes, ar tiesiog reagavote į situaciją, kokią ten? Gal tai labiau paskutinės dvi dienos susiję šitas timeoutas, nes nelabai man ten patiko treniruotėse, kas kaip vyko ir buvau tai prieš rungtynės jau suplanavęs, jeigu bus pigesni taškai, gal iš karto stengtis būdin žaidėjus, bet manau, kad žaidėjai šiandien buvo pasiruošę, ten gal tiesiog sutapimas buvo rungtynių pradžioj ir tiek. Žaidėjai pakankamai rimtai pasižiūrėjo iš tas rungtynės ir išlaikėm nuosekliai, kiekvieną kelinuką laimėjom, tai kaip ir nėra kom skūstis, bet kas iš to, tas vėlgi, kad ir didelių skirtumų laimėtas, toks kaip ir dežavų pernai prieš KMT finalo ketvirtą mes irgi Pasvaly išvyko į labai lengvai rungtynės laimėjom, kažkur gal gerai apie save pagalvojom ir to užteko. Tai dabar turim būti išlikti solidus, išlikti susikaupę ir mokytis iš tų klaidų praeityje. Iki finalo ketvirto atsidėlė, ką jūs minėjau, kad finalo ketvirto lieka lygiai savaitę. Su kokiais tikslais važiuojate į Kauną? Tikslas laimėti pusfinalį. Yra toks, nes praeitos klaidos buvo tokios, kad Vilniuje turbūt buvo finalo ketvirtas labai didelis ažiotažas buvo, kad turim šansą namų arenoje laimėti prie Žalgirį, mes ten net nepatekom. Vėl pernai į Šiaulius važiavom, Jonava buvo, prieš tai buvom laimėję išvykoj prieš Jonavą, gal irgi 15 ar 18 taškų neatsimenu, bet irgi kažkoks vėl galvojimas apie finalus, tai norisi iš tų klaidų mokytis ir važiuoti žaisti tų rungtynių šeštadienį.